Turbūt labiausiai patraukė tai, kad aš supratau, kad Kalembachas yra iš Lietuvos. Kad Kalembachas yra iš Lietuvos. Gandžio asmenybę žinojau iš to garsaus filmo su Kingsliu, kur Kingslis garsus aktorius vaidina. Tai man studijų laikais Vilniuje, sovietiniais laikais buvo tas filmas labai įsispaudęs. Aš puikiai prisiminiau ten tokių herojų, reiškia, baltąjį herojų, kaip supratau, kad jis yra žydas, kadangi ten buvo tokia scena nufilmuota muštynės, tenais ta protesto akcija ir britų policininkai daužo tos demonstrantus. Ir toj sumaištyje pasimato Magidavidas, reiškia, Dovido žvaigždė, reiškia, to personažo, baltaodžio draugo, Gandžio draugo, reiškia, profiliai, reiškia, prie kaklo. Ir aš tada suprantu, reiškia, žydas, krikščionis padeda ir žydai padeda, man tokia mintis, ar ne? O po to, reiškia, staiga tokia nuostaba, kad aš suprantu, kad tas draugas žydas, reiškia, buvo iš Lietuvos ir kad jo pavardė yra Kalenbachas, Hermanas Kalenbachas. Nors filmo subtitruose tai buvo parodyta, kad kas Kalenbachą vaidino, ten vokiečių aktorius toks. Bet suprasti, kad jis iš Lietuvos, tai man tiesiog buvo ne šokas, bet mane taip tiesiog apsvaigino ta žinia. Skaitant Simonaitytės atsiminimus, ten buvo tokia užuomina, kad, reiškia, Simonas Kalenbachas, mano geras daktaras, kuris ten 20 metų niekada nėra neteisingos diagnozės nustatęs, ar ne, o jo brolis gyvena Pietų Afrikoje, yra Gandžio draugas, ar ne, o ta frazė tokia, ir po to tas Kalenbacho reikėjo ilgai ieškoti, aš nežinau, kad reikia 2L rašyti, internetas nieko nerodo. Ir paskui viena mergaitė iš Klaipėdos, mano pažįstama mokinė, man patarė vokiškai suvesti, parašė, kaip reikėtų. Ir akurat ir išlindo ir sužinojau, kad yra, reiškia, viena knyga. Netgi pamačiau internete, kad yra tokia knyga, ar ne, vat šita knygelė. Na, o po to likimas taip gražiai susidėliojo, kad aš važiavau į tokią tarptautinį seminarą United World College, tokio, reiškia, aš buvau atstovas Lietuvos. Ir vykau į Svazilendą, o ten pakeliu į Johannesburgas, Pietų Afriką, per Pietų Afriką, kitaip nenuskrisi. Tai aš susiorganizavau tau tokią study visit, tokią likau savaitę Cape Town'e. Ir man labai padėjo žydų muziejų žmonės ir holokausto centro žmonės. Jie net man parodėlę suorganizavo, ką jie turi apie Lietuvą. Tai jie labai man padėjo, visas kopijas padarė apie Kalenbachą, Sonio Šlesintė noraščio kopijas, ir viską kaip žiūrkė persitempiau į Lietuvą. Pradėjau skaityti tos tekstus ir pradėjau apie Kalenbachą rašyti. Kažkaip man tai ir idėja tada kilo, kad reikėtų gal paminklai, o kur kitur, jeigu ne prie Atmatos Nemuno kranto, nes vis tiek yra tikrai ta lietuviška asociacija, kurią formavo dar Narvilas, reiškia, kad mūsų Nemunas yra mūsų tokia upė motina, o Indijoje yra Gangas, ar ne? Prie Gango buvo, reiškia, kremuotas Gandis ir taip toliau. Na tai iš karto, kad tokia asociacija yra, lietuviška, indiška asociacija, gali būti Nemunas, ar ne? O kadangi Rusnėje visa paauglystė, jaunystė praktiškai prabėgo Kalenbacho, nekur kitur, o Rusnėje, nu tai aišku, kad reikia ten statyti. O kodėl reikia statyti ir Gandžiui? Nu tai reikia pasauliui priminti, kad jeigu ne Kalenbachas, nežinia, kaip Gandžio likimas būtų susidėliojęs. Čia yra labai svarbus momentas. Aš apskritai labai mėgstu tas istorijas, kur prasideda žmogaus gimimas. Kur, reiškia, žmogui būna tokia kartais konsteliacija dvasinė susidėlioja, atsiranda kažkokie įvykiai istorinė ir draugai atsiranda šalia. Kažkas padeda, kažkas pamoko, kažkas finansiškai paremė. Tai yra tokia startinė vieta, ne kaip Adomui Mickevičiui arba Česlovui Milošui, tai Vilnius yra tokia starto vieta, kur gimsta asmenybė, gimsta poetas, ar ne? Tai politikas Gandis gimė ne kur kitur, bet Pietų Afrikoje. Bet pats pagrindinis žmogus, kuris labiausiai jam padėjo, yra Hermanas Kalenbachas. Tai labai logiška, vadinasi, Rusnėje turėjo būti paminklas abiem. Ir mes turim pasauliui priminti, kad jeigu ne Kalenbachas, nežinia, kokios kokybės būtų buvęs Gandis. Tai vienas dalykas, kuris yra visiškai aiškus, ir nereikėtų klaidintis ir klaidinti kitų žmonių, tai be jokios abejonės, kad jis yra Litvakas, Kalmanovičius. Ir kad tikrai, reiškia, buvo, sakykime, ir Baltorfas iš Berlyno, reiškia, tas, kuris pirmasis parašė knygą, taip irgi taip visą laiką turėjo abejonių, ar Žemaičių Naumisis, ar Rusnė, ar ne. Bet visgi, reiškia, dukterėčios liudijimu mes negalime netikėti, nu artima giminė, dukterėčia, liudija, kad visgi Žemaičių Naumis tai gimė. Taip.
Bet galbūt jam buvo kažkur tai 4 metukai, kai jį įsivežė į Rusnę. Tai jis Žemaičio naumestį silpnai turbūt ir prisiminė, bet iš esmės tai jau yra Rusnė. Dabar žiūrėkit, kaip viskas dėliojasi. Reiškia, jie persikėlė į Rusnę ir atsiranda kita gyvenimo perspektyva. Ekonomiškai, visom prasmėm, politiniam, bet kuriom prasmėm, Vokietijos valstybė buvo na, kokie 30 metų civilizacija aukščiau negu Rusijos imperijos. Jie perina visai kitą europietišką gyvenimo kokybę ir be abejo Kalmanovičiui rūpi apsimesti vokiečiu. Už tai jisai pasima vokišką pavardę, Kallenbach. Ir vokiečiai yra Kallenbachų beje, tai vat Kalmanovičius virsta Kallenbachu. Toliau kaip tėvas masto. Pradžioje, reiškia, jis dirba, reiškia, melamedu. Nu, vadinosi, reiškia, Hederio tokio, reiškia, mokytojo Rusnėje. Sunkiai verčiasi, trūksta pinigų, užsiima verslu ir jam staiga pasiseka, tą Lentvijoje jis įsteigia ir pinigai eina tiesiog puikiai. Jisai pasidaro vienas turtingiausių Rusnės žmonių, vieni mano, kad net iki 400 darbo vietų buvo sukūręs. Tai buvo Rusnėje labai gerbiamas žmogus. Bet jis tą auką daro, čia iš tikrųjų yra tėvo auka. Nes jo tikslas yra netapti turtingu, bet vaikus išmokslinti. Ir žiūrėkite, jisai vaikus siunčia į vokiškas gimnazijas. Į Klaipėdą Mėmelį tuometinę arba į Tilžę. Ir Kallenbachas baigė Tilžės berniukų gimnaziją vokišką. Vat, ir tokiu būdu, reiškia, visi vaikai, dauguma, reiškia, visi yra su išsilavinimu. Tas Simonas, jo brolis, su kuriuo daugiausiai bendravo, buvo gydytojas, Klaipėdoje gyveno. Paskui dar spėjo pabėgti į Londoną, nenukentėjo nuo nacių. Va, tai šitoje vietoje, reiškia, mes turime tokią istoriją, bet visa ta vaikystė, tokia sąmoninga vaikystė, prabėga Rusnėje. Jisai, kadangi toks vyrukas į sportą linkęs, į inovacijas, tai jisaigi plaukėjo Nemunu, reiškia, jisai čiožinėjo. Ir jų namas buvo visai prie pat krantų, ten iš esmės yra ta vieta, sinagoga buvo, jie šalia sinagogos gyveno ir kaip tik toje vietoje ir paminklą pastatė, tai čia Rusniškiai, ta vieta labai labai gerai, labai tiksliai nustatė, ten kur dabar yra žuvų rūkykla, tai maždaug toje vietoje buvo, reiškia, tikėtina, kad buvo sinagoga, reiškia, nu viskas šalia, žodžiu, viskas šalia ir lentpjūvė kažkur buvo netoli, va, Tai vaikystė. Paskui 11 metais jis vėl atvažiuoja pas savo tėvus, reiškia, jos aplankyti. 11 metai, paskui 19 metai. Ir po to dar buvo atvykęs ne kartą, kai jau buvo Klaipėdos kraštas prie Lietuvos prijungtas. Tai absoliučiai aišku, kad jis puikiai žinojo, kas yra Lietuva ir čia nėra kalbos. Bet reikia vieną dalyką tik nepamiršti, kad aš manau, kad pagal jo tapatybę, tai be abejo jisai į tą Klaipėdos kraštą žiūrėjo kaip į Vokietijos dalį. Kadangi matot, Rusnėje tuo metu vyravo vokiečių kalba. Rusnė kažkaip buvo labai germanizuota. Labai anksti, kadangi matyti ten prekybos tas taškas, žvejai ten viskas mangaliojasi, sukasi. Tai čia tokių iliuzijų per daug nereikia turėti, kad jis mokėjo lietuviškai. Ne, tikrai ne. Nemanau. Pietų Afrikoje buvo rasti deimantai ir auksas, ar ne? Ir tada prasidėjo vadinama ta deimanto aukso karštinė. Ir tada išvažiavo ir turtingi labai žydai šiek tiek iš Britanijos ir iš Prancūzijos šiek tiek jų atvažiavo. Bet tas, reiškia, tas aukso tos kasyklos, deimantų ieškojimai, reiškia, sukėlė, reiškia, tokį bumą ekonominio augimo ir kilo didelis statybos bumas. Ir ten buvo, reiškia, ne tik galimybė praturtėti, bet labai gera vieta architektams. Laukiami architektai ištiestom rankom, kadangi statybų bumas irgi prasidėjo. Tai iš karto jis atvažiavo, iš karto pasipylė užsakymą. Jis ten giminių turėjo, bet pasipylė užsakymą ir jis tuo metu, kai susipažino su Gandžiu, čia kažkur tai taip spėjama, kad jau draugystė nuo 1906 prasidėjo, bet spėjama, kad gal ir trečiais jau buvo pasimatę, tai jis tuo metu jau buvo turtingas, labai solidus architektas. Jis jau buvo vyrukas prie pinigo, nešiojo labai solidžius kostimus, rūkė labai brangius cigarus, valgė tik pačiose geriausiose restoranuose. Kad nuostaba, matot, žydai tokia inovatyvi tauta, ar ne? Ir aš manau, kad čia labai ta nuostaba galėjo būti, kad štai žmogutis toks, nedidutis toks, reiškia, sugalvojo kovoti be smurto.
ne bombas, reiškia, deda prie policijos nuovados, bet ateina pasuplėšyti, deginti. Nu, ten dėl to mokesčio papildomą, kai ten organizavo tą gražią protesto akciją, ar ne. Aš manau, kad tas turėjo sužavėti, bet ir tada staiga atsiranda dovėjimasis teosofija, vegetarybė. Jis taip užsikrėtė jo, reiškia, taip susižavėjo, reiškia, to mažučio vyruko idėjomis, kad ir vegetarų tapo, ir asketų, ir brangių moterų jam nebereikėjo. Žodžiu, kažkaip viskas, nu, kardinaliai pasikeitė jo gyvenimas. Bet po to, tas yra labai įdomu, čia tokia draugystė dažnai taip atsitinka, po to ir Kallenbachas darydavo tam tikrą įtaką. Jis buvo savotiškas jo psichoterapeutas. Matote, yra tokia viena tokia didelė peripetija, į to nereikia slėpti. Reiškia, Gandis buvo ir savo šalies įkaitas kažkuria taip, geopolitinė prasme, ar ne? Sionistai norėjo, kad Gandis viešai paremtų sionistų sąjūdį, sakyti, kad tai yra didelis gėris, ar ne? O musulmonai, sakykime, Palestinoje tuometinėje, ar ne, nu, vis tiek į sionizmą žiūrėjo kreivai, ar ne? Ir jeigu jis dabar viešai būtų parėmęs sionizmą, pasakęs, kad yra nuostabus judėjimas, kaip Satyagraha ir panašiai, tai be abejo, nuo jo būtų nusigręžę Pakistano, dabartinio Pakistano indai musulmonai. Ir jis to viešai negalėjo padaryti. Jis atsidūrė tokioje visiškai patinėje situacijoje. Nei ten. Ir jisai širdyje, jisai puikiai suprato į sionizmo idėjas ir viską. Tai čia be jokios abejonės, reiškia, na, nuo tokia bloga situacija. O sionistų lyderiai labai dėjo didelis viltis, kad būtent tarpininkaujant Kallenbachui, viskas pavyksta. 37 metais tas jo vykimas į Indiją tai ir turėjo labai aiškų tikslą. Ne vien tik tais, kad draugą aplankyti, bet jis turėjo įtikinti Gandį, kad jis viešai pasisakytų už sionizmą. O Gandžio buvo pati tokia viena iš generalinių idėjų, kad Indija, kai bus laisva, kad tik neskiltų į kelias šalis, kad būtų vieninga Indija. Jis visą laiką buvo už vienybę. Na, bet politinės ambicijos, tuometiniai lyderiai, dėja, labai norėjo būti irgi prezidentais ir taip gavosi, kaip gavosi. Man labiausiai patiko, kad aš pamačiau ne tokį fanatiką idėjos realizuotoje, bet tiesiog šiltą, labai paprastą žmogų. Turbūt man tas didžiausias buvo atradimas, kad jis savo biblioteką padovanojo Jeruzalės universitetui. Tai man tas taip patinka, reiškia, kad atvažiuoju į Jeruzalę, aš vaikščiojau tam universitete ir iš karto žinau, čia kažkur Kallenbacho knygos guli, reiškia, o čia Valentina Brijo iš Vilniaus dirba, mus vedžioja, ar ne, ir pilna visokių lietuviškų sąsajų. Tai ir pagal žemės sklypą Lietuvos žydai nupirko universitetui. Tai šiuo atveju man Kallenbachas ir be jokios abejonės yra dar man nepaprastai yra širdžiai artima, kad Kallenbachas yra palaidotas prie Jordano kranto. Tai aš kaip sakau, mes turime tokį ambasadorių, reiškia, prie Jordano upės yra, jo kapas yra nu gal kokie 30 metrų nuo Jordano upės, tarp tokių okoliptų, šalia tokio žemės ūkio propaguotojo iš Ukrainos Gordono sionisto kapo, tai irgi labai garbingas žmogus. Tai ta vieta, reiškia, kad turėti tokį draugą, reiškia, o kitoj kranto pusėje yra Jordanitas, kur visi mūsų piligrimai važiuoja tiškintis arba antrą kartą krikštą priimti ir panašiai. Tai man yra taip smagu, kad mano draugas yra ten šalia. Aš turiu tokį bičiulį būtent prie reiškia, Deganijos kibuce, būtent tose kapinaitėse. Kur būtų kartu Kallenbachas ir Gandis, yra vienintelis pasaulyje paminklas. Vienintelis. Ir regis apskritai, nu, sakykime, Londono tas garsusis paminklas, kuris šiaip nelabai gražus. Čia taip dėl konkurencijos sakau. Bet iš tiesų tai yra vienintelis ir regis gal net nelabai yra įprasta Gandį vaizduoti su kažko kartu. Aš bent nesu matęs, kiek esu žiūrėjęs internete, sklaidęs vartęs, tai lyg tai nepastebėjau nei vieno paminklo, kad būtų su kažkuo. Tai vis laik vienas yra ten vaizduojamas tradiciškai. Tai čia šiuo atveju taip, tai yra unikalus atvejis labai. Ir aš kaip parašiau tą straipsnį,
į Bernardinus, ar ne, pirmą buvo publikacija Bernardinus, aš iš karto Kvintui nusinčiau tą straipsnį, sakau, tau turėtų būti įdomu, reiškia, gal tu pagalvok ką nors. Ir aš paskui net pamiršau, ir po kiek laiko Kvintas man atsiunčia jau maketą, jau padaręs iš molio nulipinęs, reiškia, ir atsiuntė nuotrauką. Tai paskui galvojom, kaip čia steigti, čia gal kokią komitetą reikia, čia dar ką nors, toks iš Norvegijos kilęs verslininkas atsirado, nes ten vienas toks garsus norvegas tuo pačiu metu gyveno Rusnėje. Tai viena tokia buvo mintis, ir paskui ir tas, reiškia, Kristianas Barsdorfas atvažiavo iš Berlyno, svečiavosi ir pasakojo apie Kalenbach, tai tarsi tokia reklama jo buvom pradėję daryti. Bet paskui labai gerai, kad atsirado, reiškia, Edita Mildažytė, atsirado jų fondas, tada nereikėjo nei jokio naujo fondo steigti, tada, o kaip tik buvo nepaprastai palankė situacija, Tallat Kelpša tuo metu buvo ambasadoriumi. Vienas iš tokių aktyviausių, veržliausių, kūrybiškiausių mūsų ambasadorių. Jis kaip tik Indijoje buvo, jisai Šimono Lev kaip tik surado, taip susidėliojo žvaigždės, kad viskas labai greitai savaime tarsi sukrito, tai kartais aš taip net pagalvodavau, taip negražu taip galvoti, galvoju, gal čia Mahatma Gandhi nieko prieš buvo, kad tas paminklas atsirastų. Nes tiesiog, taip, nu, tiesiog sukrito kortus ir viskas. Ir Tallat Kelpša sugebėjo, reiškias, Indija Today, reiškias, 30 milijonų tiražų, reiškia, leidžiamo angliško laikraščio Indijai žurnalistą, atvežti į Lietuvą. Jisai paėmė iš manęs interviu kaip kažkokio keistuolio mokytojo, kuris nusprendė, kad Rusnėje paminklas turi būti. Bet aš iš karto tą žurnalistą nutisiau pas Romaldą Kvintą. Ir jis tą maketą nufotografavo ir į laikraštį pateko tas maketas. O tada, reiškia, tas garsusis farmacininkas tą laikraštį paskaitė ir sako, taigi mano mama iš Vilniaus kilusi, ar ne? Ir iš karto atsirado pagrindinis rėmėjas. Čia yra žmonėm, apdovanojimas yra skirtas Lietuvos Indijos draugystės puoselėtojams. Tai aš gavau už paminklo idėją ir gavau tą, kaip tik tą paminklą ir gavau dovanų. Tai yra toks nedidelis maketukas padarytas yra. Tai man buvo visai smagu, nu, atvažiavau. Ten labai, labai gražių žmonių buvo, tokių labai gyvų ambasadorių, tokių veiklių, ten Amerikos, ten Izraelio, Indijos ambasadorius iš Varšuvos atvažiavo, ten buvo smagus renginys, Edita Mildažytė puikiai įvedė, man ten buvo gera. Svarbiausiai dar mano mokiniai atvažiavo, mano artimieji, tai buvo smagu labai.